Vytautas Balsys gimęs 1923 metų gegužės 20 dieną Kauno rajone Zapyškio valsčiuje Kloniškių kaime mažažemio ūkininko, kuris turėjo vos 5 hektarus žemės, sūnus. Augome 4 broliai, aš buvau vyriausias ir 5 našlaitis. Tėvelis vertėsi dar supirkdamas mišką, namus statė, tai visi buvom aprengti, pavalgę ir taip toliau. Užėjus mus tarp kitko, ir mokykloje, ir tėvai mokė tarnauti Dievui, tėvynei ir artimui. Tas mumyse susiformavo mano karta, tokie užaugom. Ir kada 40 metais Rusai okupavo Lietuvą, prasidėjo pradžioje tik slapstymasis, jie trumpai pabuvę vokiečių, prasidėjo antrasis pasaulinis karas ir vokiečiai okupavo Lietuvą. Vokiečiai, tarp kitko, jeigu rusai per pirmą okupaciją parodė kraštutinumą žiaurumuose, spėjo sunaikinti mūsų kariuomenę, Šaulių sąjungą, inteligentiją. Tai vokiečiai, kada okupavo, jie neturėjo šalininkų iš lietuvių tarpo, informatorių, tai jie tarytum akli kačiukai ir ta veikla jų buvo tik kariuomenė ir jie daugiau niekur. Taip. Prasidėjo organizacijos kūrimai. Aš būdamas technikume Kauno įstojau į LLA, Lietuvos laisvės armiją, tokia buvo. Tai užslaptinta visiškai organizacija. Aš žinojau tik tai tą asmenį, kuris mane užverbavo ir tą, kurį aš užverbavau. Trijų sistema. Per mūsų rankas ėjo pogrindžio spauda ir visa veikla, mes nežinojom, kas vadai, niekur absoliučiai. Toliau Plechavičius generolas per radiją kreipėsi į Lietuvą, vyrai, tai vieni šaukė. Tai stojau į Plechavičiaus armiją. Rotušė komisijai buvo paskirtas į Kauno reprezentacinę kuopą. 200 vyrų, nežemesni, 1,80 m. Ir tapau Plechavičiaus armijos kariu. Mūsų dalinį vadovavo generolo Raštikio brolis Julius. O jo žmonelė buvo zapiškietė iš pačio miestelio kilusi. Tai susipažinau artimiau ir su gerbiamu Raštikiu. Jie buvo vieno tėvo, ne vienos motinos su generolu. Ir gavau šaukimą į vokiečių kariuomenę. Pabėgau iš Kauno, įsidarbinau Zapyškyje raštvedžiu valsčiuje.
buvo baigęs akloraščių mašinėlę kursus ir dirbau iki 44 metų, iki antros okupacijos valsčiuje raštpėdžių. Niekas manęs neieškojo, tie vokiečiai, niekur. Ir antrą kartą užėmus rusam Lietuvą, 44 metais jie paskelbė mobilizaciją jaunų vyrų. Ir mano karta visi vietoj, mano pats tėvelis pasakė, vaikai, geriau žūkite savo žemėje už savo tautos interesus, negu už okupanto tolimuose rytuose. Padėjo namuose slėptuvės dvi sukurt nakties metu. Ir pradžioje pradėjom slapstytis. Kada Bartašiūnas paskelbė mobilizaciją jaunų vyrų į rusų armiją, atsirado iš Papiškių kaimo Misevičius Jonas, buvęs puskarininkis Lietuvos, kuris organizavo pirmą mūsų partizanų būrį. Mūsų buvo vienu pradžioje apie 30-36 vyrai. Iš aplinkinių kaimų, tai Novos visi vyrai ten gausiai buvo po 4 vyrus šeimoje, kuriuos lietė kariuomenį. Ir aš su broliu taip pat tapau partizanų tų dalinių narių. 1945 metais, vasario 23, gavau įsakymą nuo vado nuvykti į gretimą partizanų stovyklą link Pažyrų ir perduot voką vadui. Tai mes trys, Bieliauskas, Misevičius Juozas ir aš per naktį atklampojom į tą stovyklą, susiradom ir vadas, kapitonas Arlauskas, prisistato šitą voką įteikiau ir sakau, čia turėtų būti iš Kloniškių kaimo Morkūnas Petras ir Viktoraitis Viktoras. Jie jau buvo po kariuomenės atitarnavę vyrai. Vadas sako, čia yra už poros kilometrų kita stovykla, jie ten randasi. Buvo naktis, man duoda vietinį savo partizaną, mano draugai pasilieka toje stovykloje, mane atveda pas juos. Tai alksnynas toks, tik tai riebūti tokia, ir jie pasistatė tokį namuką ant viršaus. Laužavietį jau laužas kurianusi. Aš spėjęs tik tai su jais pasisveikint, nurengi kailinius ir šūvį sargybinių, sutratėjo kulkosvaidžiai, per to namukų sienas eina kiaurai kulkos, išėjimas siauras vienas, pirmas šoko Lektoraitis ir su varpi krito, paskui jį Morkūnas. Aš kol nusikabinau automatą, bet pasirinkimų neturėjau. Per jų lavonos pantero šuoliu laužavietė kelmas ir kritau už to kelmą. Vyko kova per dieną, taip ir neužimė rusai pačią stovyklą.
žiemos metas, dienos trumpos, jie susikrovė žuvusius, pasitraukė į prieš temstant. Pasitraukė ir gyvė likę partizanai. Aš likau tarp 16 žuvusių, vienas gyvas. Peršauta koja buvo ir klubas. Sutemo, atsisukau granatą ir galvoju, kas priartės, jeigu ne lietuviai, tai tada patrauksiu tą šnurelį. Smagiau į Anapilį po kompanijai bus. Bet nakties metu atėjo likę gyvi partizanai, mane atrado. Ir ačiū jiem, išnešė į tą laukę. Ir paskui iš Vilemų kaimo mane jau atvežė į stovyklą. Didžiausiai buvo prie didžiojo to bunkerio, mažas bunkeriukas, ligoninė vadinasi, dviejų vietų. Tai aš ten 2,5 mėnesių pats buvau daktaras savo. Kažkas pristatė peroksido ir rivanolio, tai gydžiausi žaizdas. Ir gulėjau. Tuo momentu į mūsų stovyklą iš Vilniaus buvo nukreipta iš vakarų pervesti 2 radistai, Čeičys ir dabar jau atmintis iš Raidės. Antras tėviškai mano palaidotas. Ir su jais Markulio priklijuotas trečias smogikas, aprengtas partizanų gražiais rūbais, du mauzeriai uždiržo ir kaip kagebistas smogikas. Aš vagulėdamas, jaunesnis brolis parnešė mamai krovinus baltinius išplaut po kautynių. Tai ta plaukus rovėsi, kad mane gyvo nėra. Pradėjau su lasda vaikščiot, vadui sakau, duok man kokius 4 vyrus ir aš noriu mamelėj pasirodyti. Prisiklyjavo būtinai ir tas šoferiukas, kad ir jis eina kartu. Atėjom nakties metu į tėviškę, Kluoniškių kaimą, į mano sodybą. Įsiprausėm, pasikėtėm baltinius, pavakarieniavom ir grįžom. Tai buvo gegužio mėnesio pradžia gal. Birželio iš 12 į 13, 14 vyrų. Iš stovyklos atėjom į mano tėviškę su sąlyga perdienavot ir buvo pareštas pavilkyje mum naujas bunkeris stovyklai. Bet ankstyvą rytą birželio 13 apsupo sodybą. Stribai ir kareiviai iš padegamų kulkų uždegė trobesius ir kautynių metu žuvo 5 partizanai, jų tarp ir mano Viktoras brolis, kuriam buvo 17 metų. Po kautynių pagamino karstus ir vien už pusantros kokios turbūt dienos statėm sargybių aplinkui
Ir mes susirinkę visus nukautus tuos palaidojom mano tėviškės kampe sodo prie lazdynų krūmo, kurie ir dabar ilsisi. Kadangi kaimynai pasakoja, kad stribai ten ir kagėbistai buvo atsikasę, tuos karstus vyri ten ir vėl užkasys su makalavu viską, tai aš jų grįžęs jau ir neperlaidojau, pastačiau kryžių, paminklą ir iki šiai dienai jie randasi mano buvusiai tėviškiai. Pastatų ten neliko, viskas buvo sudeginta. Ir tėviškė įtraukė į valstybinę paveldą. Aš 48 metais sausio 13 prie botanikų sodo už stulpo mane jau laukė, persekiojo kagėbistai, eidamas gavau smūgį į galvą ir atsibudau, kad atvilktas į kažkokį tai namuką ant grindų, per koją rankos surakintas ir aš visas raujuose. Su Nagano sėdi prie mane vienas kagėbistas. Tai tuo ir baigėsi, tiesa, ta moteriškai kažkokia tai apiplovė mane biškai tas kraujus. Ir aš jau patekau į kagėbę nagus ir atsidūriau šiaurėje tolimoj Narilskas lageriai, kur 12 mėnesių būna žiema, o likusi vasara. Mes visi buvom optimistai. Mes dainuodavom bunkeryje, anekdotus pasakodavom. Jokios baimės nei pas vieną nebuvo. Tai aš stebiuosi ir šiandien, ir žūt visiškai nesibijoju, visiškai. Tai buvo, bet svarbiausia, kad lygiai grečiai su mūsų veikla veikia ir KGB. Sukūrė Sniečkus stribų batalioną. Tai buvo kontinentas toks, nu, pradžios mokyklą nebaigė, kiti prasigėrė tokie tai šlubi, tai ką jiems davė ginklus ir suteikė teises, ką nori darykit, už nieko neatsakot. Tai jie siaubė kaimus ištisus, degino su gyvais žmonėmis, kad liudininkų nebūtų, plėšė viską, gyvulius visus savo pasisavindavo. Ir tas terorizmas, o be to išdavystis prasidėjo. Verbuodavo arba merginas įsikviečia, saugumiečiai pradeda kankinti iki to, kad jos paskui papasakoja, kur randasi partizanai, kur jos ar brolis, ar pažįstamas. Ir tokiu būdu ta kova po truputį silpnėjo. 1945 metais visa Europa šventė antro pasaulinio karo pabaigą, o Lietuvoje liejosi kraujas ir vyko toliau partizaninė kova. Kova, kuri pareikalavo daugiau negu 20 tūkstančių aukų, jaunų vyrų ir merginų. Bet vėlgi tas pralietas kraujas ne veltui, vis tiek mes visi kovojom nepriklausomybę,
įvairiais būdais kovodami atėjom prie kovo 11 ir sausio 13 ir Baltijos kelias ir taip toliau. Tėvai tai mus rėmė visapusiškai ir maistu, ir vaistais, ir pagiriai visi, tai jų dėka mes maitinomės ir visi pritarė, visi. Todėl, pavyzdžiui, ir Papiškių tas kaimas, ir Novos, ir tai Sibire atsidūrė likę. O tie partizanai, daugumas legalizavosi, kaip Bartašiūnas paskelbė amnestiją iš jų, ir visi buvo suimti ir visiems po 10 metų negrįžo iš Sibiro. Aš esu vienintelis grįžęs, o dar gyvas iš tos kartos. Nu, tremti, pirmiausiai, Norilske, tai ypatingo režimo lageriai, o žemėlapį yra parodyta, ten vieta. Dirbau anglių kasykloje. Kripilščiku. Buvo 5000 politkalinių ir tarp jų pora šimtų gal tų žmogžudžių batavikų. Tie batavikai visi buvo parankiniai lagerio administracijos. Jie dirbo virtuvėse, kepyklose, visur skalbyklose ir taip toliau. Tai ukrainiečių iniciatyva. Aš buvau iškviestas į 22 baraką. Ukrainietis iš vakarų apmokytas, pas juos partizaninė kova taip pat vyko, į Užkarpatę permestas buvo ir suimtas. Ir jis davė pasiūlymą, kad tarpusavį nesikomplikuotų tautybės lageryje, rusai, ukrainiečiai, pabaltiečiai, darom pogrindžio organizaciją. Kodėl jis mane pasirinko, ten buvo apie 200 daugiau lietuvių, nežinau ir šiandien. Tai už rusus atstovavo pulkininkas Zadarožnai, ukrainietis tas Antibičiuk už ukrainiečius ir aš už pabaltiečius. Susitikdavom tas trejetas už barako vakarais kartais. Ir gal praėjus 3 mėnesiam, vietoj to ukrainiečio ateina svetimas vyras. Kaip mum jausti su to pulkininku. Bet jis mandagus, kultūringas ir pabuvom. Praėjau 4 mėnesiai, dar ateina dar jo vietoj kitas. Ir aš tada jį prie sienos. Sakau, paaiškinkit, kas pas jūs darosi. Tai tas ukrainietis atsakė, mi всех хотим руководить. Vadovau, kad šiandien. Ir aš šiandien bijau Ukrainoje, kad stebiuosi, kad dar tarpusavį Dievo nepradeda šitą. Ir kada po Stalino mirties pradėjo leisti, po 2/3 visus jau į laisvę, tai mane įsikvietė prokuroras Desrošnau, slovno, asvabaždžion, nu učti, ty svoloč iščio nepervaspitovalsi, 10 lėt vėsilki. 10 metų tremties.
pasirink Džaskazgan ar Narilską. Tai aš pagalvojau, kad Kazakstane ten vasara būna kokia tai. Pasirinkau Džaskazgan. Ir nuo 56 metų iki 66 metų Nikolsk pasiolok, Džaskazganskį rajon, Kragandinskai oblasti. Pragyvenom ten, dirbau vario kasyklose. Mama iš Irkutsko pasiėmėm iš tremties, brolis ten lagerį buvo išėjo. Ir visa šeima kasyklui bedirbant neblogai mokėjo mums, tai namą pasistatėm ten, Nikolskį. Dabar ekspedicija važiavo, tai nuotrauką davėjo, kad jie aplankytų. Ir iki 66 metų kiekvieną mėnesį jau registruotis į KGB, kad nepabėgau. 66 metais birželio mėnesį gavau pasą. Nuo 42 iki 66 gyvenau be paso. Pasakykit, kiti šeimos nariai, tėtis, kiti broliai, kur jie buvo? Tėvelis, būdamas 47 metų, žuvo prie bunkerio. To šoferiukų išdavystė buvo ir jį gyva. Kačerginis tribai, kiek sužinau, jau paėmė ir nukankino, tardydami nežinau jo kapą. Brolis žuvo, mirė lagerį. Kazimieras jauniausias buvo pradėjęs Kaune studijuot ir pradėjo lipti ant kulnų, kokie vystai tie, tai jis pasitraukė į Jurbarką. Ir ten buvo kokia tai matų mokykla, tai jis fizinį parengimo mokytojų dirbo. Ir vieną naktį jis buvo iškviestas stribų, dėjo jam tapydami lanką kokį tai metalinį ir veržį ir sutraiškį kaukolę. Jis dar spėjo per šiuo štrytį su draugu samdė kambarį, tai tam draugui papasakojo ir numirė. Ten užrašyta, kad nuo pleurito byloja. Nu, tai vienas brolis Viktoras tėviškiai žuvo. Koks vardas yra? Koks vardas? Ona. O tėvelio? Onutė. O tėvelis Zigmas. O kiti broliai, jūs sakėt, iš viso buvot penki. Kitų kokie vardai? Keturi mes broliai buvom ir augytinis Zigmas Vaitkevičius. Aš vyriausias Vytautas, Zigmas, Viktoras ir Kazimieras. O kada jūsų mamytė išvežė? 48 per didelį vežimą. Jį jau buvo vienui viena likus pasvetimus, serganti ir jie įgrūdo į gyvulinį vagoną ir atsidūrė ir Irkutsko oblastį. Bet jį atlaikė, jį buvo gera kulinarė, tai jį iš karto ją į senelio namus įkišo. Na, paskui ten jau rusų kalbą pramoko. Ir ją pasiėmė mokyklos direktorius.
turėjo du vaikučius, tai kaip auklė. O ji buvo gera kulinarė, tai tiem rusam iškepė tortas, visokias beržo šakas, tai akis išvertė gyvenime, nematė tokių dalykų. Tai aš Norilsko lagerį būdamas nuotrauką atsiuntė visą šeimą, mama mano su tais rusų šeimą su tam. Ir ją gerbė labai. O kaip jūs sužinojot, kad jinai ten? Kaip jūs ryšį palaikėt? Kaip jūs sužinojot? Ar jūs leisdavo, leisdavo du kartus į metus laišką parašyti. Tai aš mamelę per Kluoniškius, per kitus sužinojau po kokių 4-5 metų. Tik tai. Aš stačiau, o daugiau po kokių 6 metų ryšį stačiau. Ir koks likimas, o mamelė, grįžom, tiesa dar mane pusantrų metų neregistravo, vyjo iš Lietuvos. Neregistruoja, negali įsidarbinti niekur. Atsivežęs mamelę, tai tos visos santaupus, tie milicininkai prisistato, tai 500 rublių, tai 700, tai priregistruosim. Laisvės alėjo ateini, dings, valačiau, kad tau čia kvapų nebūtų, nei pinigų, nei registracijų. Aš norėjau atgal grįžti į Kazakstaną. Kaip nekeista, Kazakstane dar dirbant kasyklai, variu kasyklai. Tuo metu dirbo visur kazakai materialiai atsakingais. Partiniai buvo, taip dėl visą ko. Kazakai iš ne vienas tikras komunistas nebuvo. Jie tik vaidino tokio. Todėl jie ir labai gerai su lietuviais atsinešė. Ir iki pirmai pat inventorizacijai visuose sandėliuose dirbo vedėjais. Tai kaip nekeista, pasidarė didžiausius trūkumus. Ar jie galvojo, kad jų ten nuosavybė, ten tas turtas, tos prekės, ten viskas. Visus sužaudino, atėmė partijos bilietus ir davė po 10 metų kalėjimą. Ir priejo išvados, kad materialiai atsakingais gali dirbti tik tai buvę politkaliniai. Ir per jėgą mane įtempė į to, kur dabar buvo ekspedicija Nikolsko. Tai 28 tūkstančiai gyventojų ir sandėlių tų vedėjas buvau. Turėjau apie 1 milijoną rublių ant savo sprando ir medinius skaitliukus. Ambarines knygas, pajamos išlaidos, viskas ir taip tvarkiausi pavyzdingai. Tai mes 3 lietuviai buvom sandėlių vedėjais, 2 ukrainiečiai ir čečėnas per visą oblastą. Paskutiniu metu dirbau šaldytuvose, kur mėsa, sviestas, žuvis. Ir buvau uždaręs prokurorą į kamerą. Kaip tai atsitiko? Papasakokit. 3 tonų svarstyklis, tokia aikštė, o čia va du iš šaldytuvų kameras. Ten -18, šaltis,
amoniako šaldydavo ir mėsą tą kraudavo į vidurį, o aplinkui tarp tų radiatorių tuščias vietos. Buvo vasaros metas, dar kortelių sistema, atvažiavau parduotuvį, atleidavo šitą mėsą, durų storis toks, užtrenkiau duris, išleidau pietus, nuėjau į valgyklą, papietavau, apie 3 valandą atvažiavo mašina, vėl darau duris su šaldytuvu ir virsta į mane vyras jaunas, baltinukai trumpam rankovim, jis išliepęs, aš jau už gerklės, už 2 laiptukų kontorėlį buvau, įstumiau, kto tis volaš. Ja prokuror. Kak ty papal? Jis norėjo mane sudegint, deficitų kokio tai įlindo mane matant, ieškot. O aš tas duris užtrenkiau ir aš jam stiklinę stališnos pripyliau, 2. Ir jeigu atsėtis man sąlygas, jeigu tu niekam apie tai nesakysi, tai aš būsiu geriausias tavo draugas. Galvoju, ką aš pralošiu. Sakau, ladna, daviau baltinukus aš jam dar, jau už 30 km buvo jo būstas, išvyko. Tai pagalvojau, o jeigu tai būtų 5 po pietų, aš jį būčiau 1 negyvą radęs. Ir man. Tai va tokie epizodai mėrė, dabar kazakai tie, uraza, tai jie mėnesį laiko nevalgo tos mėsos, nieko. Ir kai baigėsi, tai jie atvažiuoja, nori 1/2 karvės. Šaktoj tie mano viršininkai buvo, mes sutarėm ten gerai irgi. O kortelių sistema, ką man daryti? Tai aš jiem duodu pasiūlymą, stepi, kaip akis užmato, tuščia, ir tai stepi saiga, stirnas tokios. Jos žemesnės už mušiškas, bet stambesnės, trumpos kojos, bet tokios pilvotos. Ir jų po 500, po 200 kaimenės tokios. Tai sakau, šaudykit. Palikit vidurius, kailinius jų tai stepi, o man mėsą. Tie kazakai pradėjo medžiot, automatai šaudyti ir man vežta mėsą. Tai aš tada jiem po 1/2 karvės, po tų jų visų įsitikinimų. Tai labai mane gerbė ir 66 metais kaip išvažiavau, tai išleidėjo koks 100 mane žmonių iš ten. Ir ukrainiečiai, ir rusai, kazakai, visi. Bet ta akimirka tokia. Antis pastatė šaldytuvus. Antis tos dėžėse medinėse. Gruščikai tie krovėjai, tokie stambus vyrai, mėlynais chalatais, krauna iš vagono ant svarstyklių ir į kamerą. Aš su komisija rašausi prie svarstyklių. Darbininkas sandėliu prieina, načelnik varuojit utkį. Išeina iš kameros, chalatas atsektas, rankos tuščios. Vienas praeina, antras.
Nu, aš atsistojęs vieno paimėjo praskridžiau, tai po chalato čia kabliai, po dviantis pasikabinės, atsisegęs ir pro mane eina su tam antim. Aš tada, būdamas dar biškį jaunesnis, vieną šiam į pasmakrę, bitonas, smegenuštis, trenkimas. Tiek gruščikai, tiek krovėjai visi vieningi. Tai byla man užvėti ir kvepėjo 3 metais. Atsiminėjau aš tą prokurorą. Jau buvo 56 pradžia. Atvažiavau su konjako pas jį. Vieną butelį išgėrėm tyliai. Antrais atraukiau. Atsidarė stalčių, bylą tą skaityk. Perskaičiau, padariau į šiukšlių dėžę, suplėšęs už tai, kad tu vyras tikras, tas prokuroras. Tai va, man atsidėkoju. Tai mėly va tokie, o grįžus, kaip aš jau minėjau, neregistravo, negali įsidarbinti. Ir aš jau rengiausiu grįžti į Kazakstaną. Atsitiktinai televizijoje Petraičių šeimą vaidindavo. Jūs tai jauni neatsimenat, Petraitį. Aktorius, o su jo broliu aš Norilske kartu buvau lagerį. Antanu. O tas Petras šaunus, bet jis buvo partijos narys kaip aktorius. Aš jam papasakojau, o kad grįžiu į Kazakstaną. Tai už ką tu baustas, populiuku? Jisai paklausė. Nu, galvoju dabar sakyt, kad partizanas. Atsakau, studentukas, būdamas prieš Staliną, uždainavau ir pasodinu. Tai tu parašyk pareiškimą. Mano tėvai, aš esu su Naujalio mokykloje taryboje, vaikai mūsų eina į tą pačią mokyklą, pakalbėsiu. Aš pats mašinėlė jam. Toks ir toks gimės tada ir tada, baustas pagal tokius straipsnius. Bausmę atlikau, prašau aukščiausią tarybą, leisti prisirinkti į voką. Ir tas Petrelis gal po 3 ar 4 tik mėnesių pasirodė. Nu, tu ir dainininkas. Tai pasirodo, kėlė bylą mano. O jis, kad ir aktorius, partinis, tai gal griežtą papeikimą už piršlybą tokių kaip aš. Atsiprašiau aš jau, susitaikėm ir tada galų gale jau mane leido priregistruoti. Reikėdavo 13 kvadratinių metrų plotų. Tai nustatė, kad be 13 centimetrų neregistruoja. Pirmoji birutė buvo numatęs tą plotą. O kur jūs buvot apsistojęs visą tą laiką? Kur čia bandėjai užregistruoti? Nu, pradžioje tai Uosio gatvė, pas Antaną to Petro aktoriaus broliai. Ir kur aš dabar sustojau. Kad neužregistravo, nes 13 centimetrų trūko. Tai paskui į saugumą, į KGB tavą, kur dabar policija, atėjau pats savanoriu, sėdė pulkininkas, rusas ir 2 civiliai. Ir aš tam pulkininkui
kasą turėjo viską. Sakau, aš iš čia niekur neįsiu, jūs mane maitysit. Arba einu vokt. Jau greitai bus 2 metai, kaip neįsidarbinu, kaip man gyventi. Tai iš tų civilių vienas lietuviškai, kur jūs, sako, registruojatis. Pasirodo, buvęs milicijos viršininkas nubuksuotas už žmonių iš kolūkių bėgdavo tada į miestą už gerus darbus. Tai aš jam pasakiau adresą ir jis tam pulkininkui, nu tu jis dėlai čelabėku. Tai tas pulkininkas važiuok, aš paskambysiu į pasų skyrių. Aš sakau, niekur nevažiuoju, raštiškai man parašyti. Jis išėpęs norėjo dar turbūt 1000. Ir parašė pripisat. Tai aš beveik po 2 metų tik tai pradėjau dirbti. Ir buvau pirma darbovietė Kauno Respublikinį žemės ūkio technikos bazę. Vyresnių inžinierių. Tai jau ten dirbo mano bendražygis vienas. Labai geras direktorius buvo, kad ir partinis, bet žmoniškas toks. 10 metų ten dirbau. O kokią Lietuvą jūs atsimenat, kai jūs sugrįžot va šitame laikotarpyje? Kokia buvo Lietuva, koks buvo Kaunas, kaip jūs jautėtės? Aš turėjau visur, kur aš tie dirbau, kur nejau. Iš bendradarbių turėjau Angelą Sargą, užverbuotą saugumą, kuris sekiojo paskui, mane klausė, ką aš kalbu, su kuo bendrauju. Iki atgavom nepriklausomybę. Prisimenu, dar žemės ūkio technikos bazėje dirbant, Algis toks. Jo žmona mokytoja. Sakau, Algė, tau neatsibodo, paskui mane vaikščiot. Dviese buvo. Tai pasiskundė į KGB. Viktoras iš to kolektyvo, 16 divizijos buvęs karys, mane įglėbė į namus visur, prilipo, nors tu ką norėjo. O tas Algis jau. Tai visur turėjau Angelą Sargą, iki atgavom nepriklausomybę. Sausio 13 stovėjau prie aukščiausios tarybos. Jau dalyvau Paulavičiaus chore, kuris susidėjo iš 100 moterų ir vyrų. Turiu namuose nuotrauką. Ir mes, choristai, 5-iese sausio 12 nuvažiavom prie aukščiausios tarybos ir per naktį dainavom patriotinės dainas. Tai vilniečiai mums ir kavos nešdavo ten, ir sumuštinį kokį. Tai pusantros paros. Po tos pusantros paros grįžau į namus, namai tušti. Panika. Ir per radiją šaukėsi iš stoties prie babtų šito radijo. Tai aš nemygęs, nežinau, nei kur žmona, nei dukra. Vėl organizavau ekipažą ir mes nuvažiavom prie tos radijo stoties. Jau minė buvo žmonių, bet tokį palaidą barą. Tai aš turėdamas patirties, mes ten stovėjome eilės. Visi susikibė, suorganizavau tą drausmę tokią ir baigėsi
O žmona buvo prie radijo. Nešė rastus barikadas dar žmonės. Žmonelė mano buvo medikė, pediatrė. Jos pusėsėlė supažindino per muzikinį teatrą. Labai rimta, sažininga, švelni buvo tokia moteriški. Ačiū jai. Tai va tokia mano išpažintis. O atgavos, vieni atgavos tą nepriklausomybę, tai kaip dabar kaip du kartų žinom visi. Partizanai iš karto sugebėjom susiorganizuoti į karininkų ramovę, suvažiavimą, buvo pilnutėlė salė. Ir išsirinkom vadą ir apygardų vadus, štabą ir iki pabaigėm išeiti į Anapilį. Tas visas mūsų buvo. Tai vienintelė organizacija, į kurią kairieji snapų neįkišo. Tai pat jau vėlė. Ką jums reiškia šita vieta karininkų ramovė? Nu, čia buvo juodas lubos, kiauras stogas. Tai aš įsikūrėjau, čia mane ištavo viršininko paskyrį. Pradėjau nuo nulio, tai remontą pirmiausiai. Susidraugau su... Tada buvo majoras Reutas viršininkas. Susidraugau ir pradėjau nuo nulio, tačiau mano viskas pradėta ir sukurta. Ir iki šiai dienai dar skaitausi iki Anapilio. Pasakykit, ką jums reiškia būti partizanu? Ką jums visą tai reiškia? Garbės reikalas. Šiandieną mes esam pilvagalviai. Mes gėdinamės būti lietuviais. Suskaldyti įvairių organizacijų, partijų. Ir Lietuva mums pamotės vietoje. Kol mes nepasikeisim, mes dėkokim Dievui, kad esam NATO nariais. Jeigu ne, tai seniai vėl būtume suvinioti. Per 50 metų okupacijos užaugo karta tarybinė, prie Rusų geriau buvo. Leido vokt visiems, gert. Ir šiandien tokie išaugino jau jūsų kartą. Ir jūs nieko nematėte mokyklose tose. 20 metų diskutavo, ar himną reikia giedoti. Tai, mėly, jūs esat visiškai pinigėliai galvoj, kur ta meilė Lietuvai, tėvynė mūsų. Aš jos nematau. Jūs tai Lietuva mūsų, jūsų karta viską gali nuveikti. Jeigu jūs būsit vieningais, jeigu jūs mylėsit savo istoriją, praeitį, savo didvyrius, Vilnius, paimkime, mes šventėm 100 metų dabar. Tai sutikom tą šimtmetį su griūnančiu Gedimino kalnu, su tuščia Lukiškio aikšte. Ir Grūto parke su besaugančiais mūsų tautos buvusių budelių paminklais. Jūs raskit pasaulyje kitą tokią tautą, kuri per Dievo stebuklą atgavus nepriklausomybę saugotų savo budelių paminklus. Kur mes einam, kokį mes esam ir kada sustosim. Tai jau aš duodu klausimą.